Sveikatos laikas. Laida Sveikatos laikas remia energingas duetas Total Power Man ir Total Power Woman. Maisto papildai aktyviam vyrui bei veikliai moteriai. Pagaminta Aconitum. Sveiki, mėly žinių radijo klausytojai, prie mikrofono gydytoja Rima Balanaškienė ir jūsų dėmesio į laidą Sveikatos laikas. Šį sekmadienį sveikinsime tėčius su garbinga tėvo diena. Todėl šiandien laidoje norėčiau pakalbėti gana įdomia ir galbūt nedažnai diskutuojama tema – vyrai ir plastinė chirurgija. Nors plastikos chirurgai ir pastebi, kad plastinės operacijos visuomenėje jau nebėra tabu, žmonės, ypatingai moteris, nebesigėdija pripažinti, kad pakoregavo savo nepatinkančius kūno trūkumus ir vis atviriau apie tai prasitarė. Tačiau vyrams vis prireikia kur kas daugiau drąsos kreipiantis į grožio specialistą. Kaip yra iš tiesų, apie tai diskutuosime su mūsų studijos svečiu, plastinės ir rekonstrukcinės chirurgijos gydytojų, medicinos mokslų daktarų Vygintu Kaikariu. Labą dieną, Vygintai. Labas, Rima, sveiki klausytojai. Labai mėla tave vėl matyti mūsų studijoje. Iš tikrųjų, praeitą laidą labai džiaugiasi mūsų klausytojai, labai labai dažnai perklausė šitą laidą ir manau, kad šiandien mes pakalbėsime tikrai įdomią ir, na, neką mažiau aktualią temą apie vyrus ir daugiau dėmesio skirsime vyrams, būtent ne tik vienam vyrui, bet šeimoje visada būna vienas vyras toksai aktualiausias, ane, sakim, žmonai, ten dukrai. O šiaip iš tikrųjų apie vyrus ir... Nu, šiandien šiai dienai už vyriškumas vėlgi yra tampa toks tai vis baisiau, man aišku irgi čia negalima sakyti, nes tu būsiu pasmerktas vienu arba kitų, bet vyriškumas jisai taip yra dalykas, kurį aš irgi skaitau, kad žmogaus vis dėlto siela, jinai yra arba vyriška arba moteriška, kaip jan ir in, ir aš tikiu, kad šitas ir kad gal būna ir moteriškų vyrų, bet būna ir vyriškų moterų, ne, bet tai yra tikrai nors aš esu ir katalikas, ir krikščionis, ir tikiu vis dėl to, kad yra siela, ir kad mes tikriausia ateinam ne vieną kartą čia, kažkur pabūnam pas Dievą, ir kas yra Dievas, tai yra viskas aplinku, ir grįžtam čia į savo kūnus, ne? Ir duok Dieve, yra kiekvienam linkiu, kad ta siela surastų savo kūną, jame ir būtų vyra. Vyro siela vyrišką kūną, o moteris siela moterišką kūną. Ir labai atjaučiu tuos žmonės, net šiai dienai jau net ir kai kuriuos mano pacientus, kur tos sielos tikrai nerado savo kūno. Tarsi pasiklydo, ne? Taip, ir tai yra pripažinta jau, kad tai ir, nu, kad tai ir nėra liga, o tai yra būsena ir pasaulyje jau yra transseksualumas, jau yra šnekam, kad vis tiek jau yra apie 10% žmonių, kurių siela nerado savo kūno. Suprantu to žmonės, suprantu jų pergyvenimus ir nesmerkiu jų. Tai šį kartą pakalbėkime apie mūsų tėčius ir labai įdomu sužinoti, kaip tavo šeimoje yra švenčiama tėčio diena. Su dukra mano Kristi yra labai labai artimas ryšys, labai yra didelis ryšys ir artimas, ir jinai tikrai visą laiką pasveikina, bet aš kažkaip tai nesureikšminu šitos dienos, nesu aš tas, kuris mėgstu švęsti kažkokių tai švenčių, net ir tų gimtadienių, gal daugiau švenčių vien dėl to, kad žmona liepia švęsti, nes jinai organizatorė ir ypatinga organizuoti. Ir puikiai organizuoja. Tai puikiai organizuoja, žinoma, ir tikrai yra visi, kas būna visi, oho, nustebę, ir aš irgi patenkintas, bet dabar, vat, pavyzdžiui, irgi artėja tas mano gimtadienis, jau aš bandau kažkaip tai nutilėti, bet aš bijau, kad vis tiek man to neišvengs. Bet tėčio diena, aš sutiksiu Paryžiuje, tikriausia, šį kartą Paryžiuje, kur bus kongresas. Vienas iš metinių plastinės chirurgijos europinių kongresų, ir ten būsiu 2 dienas, iki sekmadienį irgi mes skrendame kartu, žmona irgi skrenda, tai tikiuosi, kad žmona mane ten pasveikins. Bet nebus dukros. Tiek dukros nebus. Nu, tai dukra tada pasveikins online, kaip dabar yra populiaru. Madinga, taip, nuotoliniu būdu sveikins tėtį online, taip. O aš tai savo tėtį, aišku, yra tais laikais gal ir nebuvo tokių tėčių dienų, bet tik tai tie, kad dabar nuvažiuoju. Nebuvo akcentuojama iš tikrųjų.
akcentuojama? Aš, nu, nežinau, iš tų dienų, ten tėčio, mamos diena, tai yra didžiulė man, aišku, pagarba, nes mano mama yra labai, aš esu tikriausiai tas vyras tikrasis, ane, kur vyrai myli mamas, o dukros myli tėčius. Ir kažkaip taip, yra, taip, taip ir yra, ir atvirkščiai yra. Bet pripažįsti turbūt, kad taip, tarp tėčio ir dukros tas santykis taip, yra kitoks. Kitoks. Net ir mano sesuo pripažįsta, kad ją tėvas mylėjo labiau taip. Negu mane. O aš mama, mano mama yra ir dabar. Aš kaip italų vaikas važiuoju pas mamą, mamai 95 metai, važiuoju kiekvieną vakarą, pašneku, papasakoju, ką darau, išklausau politinę. Nu, užvažiuoju kiekvieną vakarą, taip jinai gyvena vienas, pilnai tvarkosi, ir galva jos yra aptarėme visas politinės diskusijas, karą Ukrainoje, Lietuvos visus reikalus, visas būna sužiūrėtos panoramos ir žinios. Tau referuoja viską, taip, ta prasme, kad šiai dienai. Kas įvykia. Tai va, tai pas mama mano yra irgi didžiulis ryšys. Taip pat kaip ir tavo su dukra. Taip, kaip ir mano su dukra. Tai žmona turėtų kaip ir pavydėti. Tai nei neturi nei vyro. Ne, vyra tai turi. Na, bet tarsi jį paima. Taip, man yra sunkiausia, kai aš kur nors keliauju su joms dviem. Tai va tada aš pajaučiau šitą konkurenciją. O jeigu su trim keliautum su mama, su žmona ir su dukra? Gal taip nereikėtų jau. Bet turbūt buvo, kol mama jaunesnė gal buvo, ar nebūdavo tokių kelionių? Ne, gal taip, ne. Tokių, kad kažkur tai būtumėm su visokia didelė šeimo moteriška. Ne, man užtenka mano dviejų mylimų moterų. Ir aš tada turiu vinguriuoti ir štaikyti, kad jos būtų abi dvi patenkintos, tai, bet nu, tai padarau. O jų interesai sutampa? Taip. Tai svarbiausia, kad jų interesai sutampa. Taip, žinoma. Nes jeigu vieną norėsi diskoteką, o kitą norės eiti pasivaikščioti. Mes susitarim, pas mus yra viskas yra demokratiškai. Žodis būna, aišku, visą laiką. Tikrai ne. Aš nesu tas, aš visą laiką žiūriu filosofiškai šiek tiek. Ir žiūriu, kad kas matyt turi įvykti, tas ir įvyks. Ir fatalistas, ane, taip yra, šiek tiek yra toksai pas mane. Aš nesu sprendėjas, kažkoks tai nusakytojas, net ir savo darbe. Nepavotojas, ta prasme, kai būna nu, tikslo siekiantis, aš užsispyręs vis tiek aš padarysiu, ne? Rima, čia yra tokia irgi yra diskusija gal apie ciklo siekimą ir kas yra tikslas ir kam jį reikia siekti. Tai čia vėlgi, atsiprašau, čia yra mano filosofiniai dalykai, aš nežinau, kiek tai yra įdomu ir tau, ar klausytojams. Aš galvoju, kad vėlgi, ir aš nekam apie sielas, kurios jeigu randa save, tai tas tikslas jisai ateina. Jo nereikia siekti. Lygiai taip pat, kaip aš žinau, kad aš nuo 8 klasės, aš jau šitą ir užsisakęs, kad aš žinojau, kad aš būsiu gydytojas, ar aš chirurgas būsiu, nežinau, bet aš kai supratau, kad aš esu gydytojas, aš tai ėjau ir man tos durys atsidarinėjo. Kai tikslas sieki bandydamas su kūju jas išlaužti, taip. Tu reiškia ne tą tikslą sieki. Taip. Reiškia, tu ne tos durys. Ten, kur yra tavo, jos atsidarys. Ir tai mažu piršteliu užtenka. Taip, užtenka piršteliu ir jos atsidarys ir tavęs ten lauks. Tai vat ir aš visiems siekiu šitą, kad surastų tas duris, į kurias reikia tiesiog pastumti ir kur tu būsi laimingas, nes daužyti kumščiais, tai niekad to nedaręs, tikrai niekad to nedaręs, visą laiką aš galvoju, kad vyksta taip, kaip ir turėjo vykti, bet aišku, kiekvienas mes gyvename tikriausiai labiausiai save žiūrėdami, ne? Kiekvienas yra žiūri savo, nu vis kaip ten bebūtų. Tai yra normalu savisaugos instinktas. Taip, normalu, taip. Tai ir šitaip gyvendami mes, nu, susikuriam tą kokybę gyvenimo arba stengiamės ją susikurti. Ir šiai dienai, nu, baisu man tai sakyti, aš esu vėlgi bijau ir šitų didžialių bangavimų, kad kaip man gerai, ir paskui už dienos, kad, oh my god, mano gyvenimas žlugo. Viską reikia turėti tam tokias ribas visur, kaip ir chirurgijoje, kaip ir plastiniai, tai nereikia daryti kažko, tai bandyti kažką pasiekti Everesto, paskui iš nuo to Everesto nukristi, jo, bet yra tie, kurie siekia Everestus, bet gal jiems to reikia. Ir labai yra individualu. Ir aš šiai dienai, jeigu šnekėti apie mano būseną, tai aš esu tikrai patenkintas, turintis puikų kolektyvą, turintis žiauriai gerą susidirbimą, turintis
patenkintus pacientus. Taip. Vis tiek mes chirurgijoje visą laiką žinom, kad meluoja tas chirurgas, kuris sako, kad pas jį viskas yra gerai. Meluoja, tai nebūna taip, nebūna, tai yra chirurgija. Kaip ir taip. Kare, jeigu yra karas, vis tiek bus žuvusių. Tai yra ir chirurgija, jeigu tai yra chirurgija, vis tiek bus komplikacijų. Tik tai mūsų komplikacijos yra spręstinos. Ir viskas priklauso nuo to, kaip tu šneki su žmogum ir kiek tu randi tos šnekos ir kiek tu randi supratimo. Ir aš sakau irgi savo pacientam, mes jau nukrypom nuo tiek vystės, bet aš dar vis tiek, jeigu kai užsivedu, aš negaliu sustoti, nepykite, tai pas man yra, tai yra irgi. Kai pradėjau dažnekėti, aš sakau, kad kiekvienas iš mūsų vat, yra tų chirurgų, tai yra savo bažnytėlė. Yra krišnaistai, yra musulmonai, yra budistai, yra katalikai. Dievas yra vienas. Dievas tikrai yra vienas, jis yra. Bet visi jį tiki kitaip. Tai jeigu jūs atėjot pas mane į bažnytėlę, jūs paklausykit tos pamokslo mano, kaip aš matau, ir jeigu jums patiks, jūs čia ateisite melistis. Jūs ateisite vėl pas mane grįšite, jeigu ne, jūs eikite į kitą bažnyčią. Tikrai jų yra. Jų yra, kaip ir tikėjimų yra, mes pasirenkam. Tai vat svarbu rasti savo tikėjimą, juo tikėti, tada yra viskas gerai. O apie... Tikiuosi, kad mano dukra pasveikins mane online, kaip nors sugalvojusi. Tikrai įdomi tavo filosofija, įdomus mąstymas ir aš manau, kad tai ir priduoda tavo tos charizmos, nes turbūt nepaslaptis, tu pats, kaip ir suprantu, turi pakankamai to kuklumo, ne, nesieki to verestu, bet turbūt žinai, kad tave mėgsta žmonės, mėgsta pacientai, mėgsta moteris, ne, mėgsta vyrai, aš turiu prasme kaip gydytoja, ne. Gal man ir tiki daugiau. Charizma. Bet turbūt gal tu nemeluoji. Nu gal aš stengiuosi nemeluoti. Yra vėlgi, yra visų, yra kurie daug šneka, yra kurie visiškai nešneka. Aš esu kalbantis, bet aš stengiuosi suprasti, ką žmogus nori. Aš stengiuosi suprasti, padaryti tai, ko žmogus nori. Grožis yra subjektyvų labai. Ir aš negaliu sakyti, kad mano grožis turi dominuoti, kad tai yra aš kuriu savo grožį. Aš turiu sukurti tą grožį, kuris patiks tam žmogui, kuris atėjo. Ir labai yra sunku kalbant, vat kaip yra online, kokiu nors suprasti, ko žmogus nori ir kas jam yra gražu. Kaip sakau, yra čia ne vien mano, čia mes šitą naudojam dažnai, kad yra paveikslas ant sienos kabantis, vienam gali būti teplionė, kitam gali būti šedevras. Tai yra labai subjektyvu. Ir reikia surasti savo visuose darbuose vis tiek vizualą, kas tai yra gražu. Ir jeigu tu surasi ir tu imiesi sukurti tą, ką tu pažadi, tai tu tada kur, tada turėsi ir laimingą pacientą. Vyrų pacientų, kurie, jeigu šnekant apie vyrus... Dar norėčiau už apie tėčius pakalbėti. Apie tėčius. A, dar apie tėčius. Tikėkime, kad tavo dukra tave pasveikins, ne, nuotoliniu būdu, taip. Online, kaip sakant, ne, bet aš norėčiau grįžti prie tavo tėčių. Tai aš kas turėjau... tau buvo tėtis, kas tau buvo? Tėvas, tau mano, tėtis? Buvo labai didelis žmogus. Šiaip tai tėvas buvo tas, kuris nurodė man tikriausia, jisai labai mokėjo šnekėti, jisai buvo labai labai komunikabilus. Tai čia taip jisai kūrė, kad gali būti, kad aš paveldėjau. Taip. Tėvas man buvo dvasinis vadovas toksai. Ir jisai kūrė muziejų. Ir jo siela, jisai nors jisai dabar iš toli pradėjus, tai tėvas atvažiavo į Lietuvą, ir ne iš Lietuvą, tėvas atvažiavo į Kauną iš Žagarės studijuoti farmaciją, tėtis. Mano tėvas. Taip. Tai buvo prieš karą, nes jisai yra buvo 1922 metais gimęs, tai jisai prieš karą atvažiavo į Kauną studijuoti farmaciją, nes jo tėvas Laižuvoj turėjo vaistinę. Taip, tavo mano senelis, kurio aš jau net neatsimenu. Tikrai neatsimenu, nei senelio, nei močiutės, bet tėvas važiavo studijuoti farmaciją. Ir jisai studijavo farmaciją, nes žinojo, kad reikės grįžti Laižuvą, paveldyti tėvo vaistinę. Taip. Bet tėvo vaistinę nepaveldėjo, o perėmė tarybų valdžią. Taip. Ir tėvas liko Kaune. Tai tėvas likęs Kaune susitiko mano mamą, todėl aš esu čia. Tai vėlgi yra, viskas yra tokių dalykų. Visas atsivėrė. Ir man tėvas kažkada tai yra sakęs, Vygi, gal tu studijuok farmaciją.
būsi trečios kartos vaistininkas, pagalvo, trečios kartos. Mm-hmm. Tėtis, kau, tikrai ne. Nepyk, bet tikrai ne. Ir pavyzdžiui, tėtis mano, nors jisai buvo vaistininkas, bet jisai niekad nestovėjo vaistinės oficinoje, niekad nepardavinėjo vaistų ir taip toliau. Jisai dėstė farmacinio darbo organizavimą ir jisai kūrė muziejų. Tai vat jo siela, kuri atėjo čia į šitą žemę, jis neatėjo vaistininku, jisai atėjo kolekcionierium, istoriku, po savęs palikęs iš tikrųjų milžinišką kūrinį. Lietuvoje ir Pabaltijai, tai vienas yra Pabaltijai. Man atrodo, tai yra vienas iš didžiausių muziejų, kuris yra Kaune, Rotušės aikštėje. Ir įspūdingas muziejus per tris aukštus, kur yra ir senovinė vaistinė, ir kaip tie vaistai gaminosi. Tėvas ten gyveno, ten buvo tėvo antra šeima, ten buvo antras gyvenimas, kuris jisai gyveno ir tuo jisai gyveno. O sakyk, tavo tėtis atskiriasi tas, kurį kaip at, pristatė šitose pranešimuose, na, kolegos, ten prisiminimai bendradarbiai, ten buvę jo pavaldiniai, sakykime, ne, nuo to, ką tu matei namuose. Taip. Nes kartais būna didelis skirtumas. Ne, jisai buvo labai iškalbus ir labai mokėjo bendrauti. Iš tikrųjų, jis irgi buvo labai diplomatiškas, labai diplomatiškas. Aš tėvo niekad nematęs, esu išgėrusio. Nematęs per tikrai per savo duodo garbės žodį, mane netikėdavo vaikai kieme, kad aš sakydavau, kad aš tėvo girto nematęs. Kaip tai gali būti? Aš sakau, nematęs, to nebuvo. Tėvas niekad nėra pakėlęs balso prieš mamą. Gal vieną kartą dėl kažko tai pykosi, tai jisai kažką pasakė, tu čia baik ir viskas. Tai buvo vienintelis kartas per mano yra, nu, 28 metus, kol aš, kur aš jį mačiau. Taip. Vienintelį kartą, kol jisai yra, nu, buvo supykęs ant mamos. Tai vat šitos yra savybės, mane iš tikrųjų, nu, paliko tą įspūdį ir priežiūra tikriausia ir pagarba mamai, jisai visą laiką būdavo, mama pas mus valdė visą situaciją, jinai buvo kietas, jinai ir matriarchatas, žodžiu, buvo šioks toks matriarchatas. Tėvas gyveno visiškai muziejus kūrimu. Taip. Ir vai, nu, aišku, aš nesakau, kad jisai mūsų buvo, nebendravo, mes bendravom, bet tai buvo toks bendravimas, kuris nusunku nupasako, sakau, tai yra ne futbolo žaidimas, tai nėra kažkoks, bet tai yra bendravimas, kur eidavo, aš atsimenu, su tėvo eidavo ėjimas į garažą, nes tėvas turėjo Moskvičių, mes gyvenam Kauno centre, o garažas buvo prie funikulieriaus, ir Moskvičių stovėjo garažė, tai jis buvo kaip kitaip. Ir eidavo su tėvu pasivaikščiamą, tai aš paskui jau, kai auginau savo dukrą, tai kadangi garažo nebuvo, kur laikyti mašiną, jo mašina stovėdavo po langais, tai aš turėjome, eidavau su dukra Kristė pasivaikščios, pėsdavau šuniuką. Ir aš šitą irgi sakau visiems, kad suprasdamas, koks dabar yra tempas gyvenimo, kiek turėkite laiko išeiti su vaiku pavedžioti šuniuką. Suprantu, yra pamokų ruošimas, yra reikalai, pusę valandos užtenka išeit, pasivaikščiot, pabūkit atskirai. Tai vat visiems tėvams, mano toks yra, kurie dabar aukina ar dukras, ar sūnus, turėkite bent pusę valandos, jeigu ne iki garažo nueit, tai ne, tada bent jau... Bent nėra, tiesiog išeiti. Taip, tada jau išeikit pasivaikščiot. Na, vis tiek reikia kažkokia, kad tiesiog išeiti yra sunku visą laiką. Ai, nėra laiko, bet kai yra kažkoks toks įsipareigojimas, tai vat man su tėvu tie pasivaikščiojimai, ėjimai iki garažo, šios atsimenu, tai būdavo irgi viskas pašnekama tikriausiai. O su mama? Ta prasme, tai būdavo turbūt daugiau, jau ne tik pasivaikščiojimai. Nu, ne, mama, jie būdavo dėstytojai buvo, jie dėstė farmaciją, būdų Kauno medicinos institute, buvo farmacijos dėstytojai, mes gyvename labai kukliai, dviejų kambarių bute gyvenau, aš su seserim, mano tėvai ir dar mamos sesuo iki mirties gyveno, tai mes gyvenom Kaune dviejų kambarių bute, mes visi tilpdavom, tikrai užteko visko, aš niekad nesiskundžiau, kad kažko man trūksta. Bet pas mus būdo visai tvarkingai. Man yra didžiausia, aišku, vėlgi prisiminimai, tai yra važiavimas į kolektyvinius sodus, kai mes išvažiuodavom vasarą gegužės mėnesį, tam kolektyviniam namelėje, kokius 16 kvadratų dydžio, su lentutėm, ten ir miegodavom, ir man yra visą laiką tas vat, yra prisiminimas, ta vat, laisvė tokia, kur susirinkdavo visą kompaniją, vadinama Hebra, kur sodų, ir ten būdavo siautimas, yra nuo
nuo vaikystės iki paauglystės yra viskas. Tas sodas yra? Ne, tą sodą teko jau jo atsisakyti, nes nu, nėra laiko paprasčiausiai taip. Tai va, aš dabar susiradau tokią vietą, kuri man šiek tiek imituoja, man šiek tiek primena. Tik tos hebros nėra, ne? Jau hebros jau nebėra, tiek nebėra, jau įsilakstė visi. Iš tikrųjų, tas laikas, kaip tu sakai, nors pusę valandos, ane, skirti tiek analogiškai turbūt tiek vaikams, tiek tėvams, ane, ar tai tėtis, ar mama, ar vaikai, tas yra tikrai reikalingas ir, na, atrodo nedaug, tik pusę valandos iš 24 valandų, ane? Pasivaikščios. Bet tai yra be galo. Bet reikia, kad nebūtų nei televizoriaus, nebūtų radio, o tavo akių kontaktas. Taip. Tai va čia vat, yra vėlgi tas online'as, man jisai yra šiai dienai, jisai yra. Nes, jo, online'o sielos nekalba. Ne, sielos sienų tikrai, aš galvoju, kad nekalba. Iš tikrųjų, mūsų diskusija labai įdomi, tokia įvairia pusė ir mes ir tą temą nukrypstame, bet manau, kad mūsų klausytojai tikrai išgirsta tam tikras mintis ir tai sukels jiems pamąstymus, nes labiausiai yra, na, aš manau, svarbiausia tai yra, kad liktų po mūsų pokalbio kažkas tokio žinutė. Klausytojų širdyse ir jiems sukeltų tam tikras mintis, galbūt vieni pritarė, kiti nepritarė. Mes dabar trumpam turime stabtelti, atsikvėpti, likite su Žinių radiju, pasimatysime visai netrukus. Sveikatos laikas. Laida Sveikatos laikas remia energingas duetas Total Power Man ir Total Power Woman, maisto papildai aktyviam vyrui bei veikliai moteriai, pagaminta Aconitum. Grįžtame į studiją, tęsime laidą ir kartu su mūsų studijos svečiu, plastinės ir rekonstrukcinės chirurgijos gydytojų medicinos mokslų daktaru Vygintu Kaikariu diskutuojame apie tėčius, mamas, vyrus, moteris bei plastinę chirurgiją. Dabar jau tikrai pakalbėkime apie vyrų plastinės operacijas. Sakyk, prašau, kiek procentų nuo visų tavo pacientų yra vyrai? Ar tu gal esi vedė? Taip, vedė. Mes yra vis tiek, pas mus yra, aišku, visas yra vedama klinika, pas mus ganėtinai didelė, tai viskas yra vedama. Tai mes esam augimas, vyro augimas yra tikriausia netoks ir didelis. Prieš kokius 2 metus jų buvo 5%, dabar yra apie 9% nuo visų pacientų yra vyrai. Tai yra per 2 metus užauginti 4% vyrų, tai aš skaitau, kad yra labai, labai jau geras dalykas. Aišku, vis tiek moteris jos grožio supratimu vis dar lieka ir liks ilgai tikriausiai pirmoji vietoj, bet vyrai vis dėl to irgi pradeda kitaip žiūrėti į savo išvaizdą ir tada ateina pasišnekėti, ką mes galim daryti. Tai vėlgi šiandien, pavyzdžiui, šiandien aš po darbo dienos atvažiavau, tai buvo atėjęs net 2 vyrukai, kurie susileido į pažastis botulino toksiną dėl hiperhidrozės. Nes tai yra, nu, aš nežinau, ar tai grožis, ar tai estetika. Tai yra paprasčiausiai prakaitavimo stabdymas. Taip, yra vyrų labai vargstančių. Ir 8 mėnesius aš tikriausia prižadu 95% kad jie vaikščio sausom pažastim. Vėlgi diskusija, kur tas prakaitas dings, tas prakaitas turi per vietų, per kur išeiti. Bet jis nebus lokalizuotas pažastyse. Jis išeis per galvą, per kojas, per dar kažkur tai, bet jis neduos šitų, vat, yra rūbų ir diskomforto, juodų dėmių prakaito. Turbūt kvapo tai, labiausiai, kas turbūt nemalonu yra šalia tai, sėdinčiam. Taip. Antras dalykas, tai čia toks paprasčiausias, dėl ko vyrai ateina. Taip. Antras dalykas, vyrų dažniausia bėda, tai vis dėlto yra audringas gyvenimas, ar tai sportai, ar šiaip jaunystės, tai yra nosis. Ir ne tik tai kvėpavimo, lūžusios nosis. Boksas yra krepšininkai, irgi yra visokio, yra visko gali būti. Taip. Paskutinis mano pacientas buvo irgi ne paskutinis, vienas iš mano pacientų buvo jaunas vyrukas vartininkas, futbolo vartininkas, kuriam nosis sulūžo stovint vartuose. Tiesiog kamuolyse, ne? Taip. Ir jisai metus laiko paskui nėjo. Ir paskui jau kaip operacijos mes jam išoperavom nosį, atstatėm nosytę. Ir sako, aš galiu sportuoti. Nu, sakau, žinoma, gali. Ir jau praėjo 3 mėnesiai, sakau, gali sportuoti. Tai jisai vėl nuėjo į vartus. Ar spėkit, ar kamuolys vėl surado, ar ne. Taip, bet sako, jūs man leidot.
Bet aš sakau, aš neleidau jums nosis laužyti su kamuliu. Tai vat yra tokia irgi, yra, nu, yra tada turi apsaugą dėtis arba tikrai, dar... Bet aš kiek žinau, vartininkai tikrai visai su apsauga. Nu, ne, ne visi. Gal ne profesionalų sportas čia, gal šiaip jis mėgėjas. Nu, jisai kažkur, nu, jaunas vyras, jisai gal taip yra gal kažkur tai yra bet ne, jie su įlošiantis kažkokiam tai klubelėje, visi yra kažkokiam klube, atsiprašau, jeigu mane girdės, paskui tai kažkokiam klube, jisai aukštas, jaunų, jaunolis ir vartininkas, bet vat jam nepasiseka tą kamulį vis tai gal, bet tai irgi gal čia yra tokia limtis, kad tu eik iš tų vartų, gal ne tau ten vieta, nu, gal pasieško kokį taip yra. Tai vat yra nosis, kurie yra vienas dalykas kvėpavimo kokybė. Taip. Irgi knarkimai, yra neprakvėpavimai vieną pusę slogos amžinos ir taip toliau, tai čia yra, kai lūšta tik tai pertvara ir nosies ašis, kai yra žmogus savo fotografijoje žiūri, yra nepatenkintas arba ateina į kokį pokalbį darbo, kur jam, nu, irgi supranta, kad žiūri jo nosį, o ne jį. Tai čia yra toksai dalykas, yra labai populiarus. Populiarėjantis, nu, ne taip vėl pasakiau, atsiprašau. Tai yra dažnas. dažnas. Apskritai, kokios tendencijos yra? Populiarėjantis dėl to yra riebalai. Riebalai. Taip. Kokios yra tendencijos, dėl ko vyrai kreipiasi? Populiarėjantis čia dalykas, tai yra vadinamas tas gelbėjimo ratas, kuris apsideda. Pilvukas. Ne tik pilvukas, dedasi juosmuo, jisai iš tikrųjų, jisai visas kaip gelimo yra. Pilvas, juosmuo ir šiek tiek nugaroj, va šitoj va vietoj tuose. Tai va šitie apvalumai vyra šiek tiek vargina, nu nevargina, riboja nuo aktyvaus socialaus gyvenimo. Yra pirtis, visokios vasaros, maudynės, atsiranda kompleksas ir žmogus bijo nusirengti. Jis jaučiasi fiziškai blogai, ar čia daugiau... Kaip... Psichologiškai blogai. Taip, aišku, galima, šiaip tai yra, bet čia yra, tikrai yra viskas, mes visi dėl to ateiname, tikriausiai paeinam, ne, pas mus ateina pacientai, nes jie pradeda jausti psichologiškai blogai. Yra pirmas klausimas, kodėl aš einu? Taip. Ir paskui, kodėl aš blogai jaučiuosi? Va šitus, vat, kai klausimus atsakai, tu gal ir randi tą esmę, kodėl tu tai darai, bet dažniausiai pas mus atgina dėl ne vien pas plastikos chirurgus ir moteris ir vyrus tas, kad kažkas man nepatinka. Aš sakau, bet kad tai nesimato, yra tikrai. Tai jūs čia atkalbinėjat mane. Nu, sakau, bet nu, iš tikrųjų aš matęs visokių dalykų ir taip toliau, kur aš netkalbinėčiau, bet čia jūs tik tai viena. Nu, tai duok Dieve, kad ir aš būčiau tada man to užteks. Ir viskas. Ir ateinė žmogus, niekas, ar sakau, kas nors pastebėjo. Nepastebėjo, bet aš labai esu patenkintas ar patenkinta, nes aš žiūrėdamas į veidrodį nematau to, kas mane šitiek laiko erzino. Jeigu aš šitą galiu padaryti, kodėl aš negaliu, aš šitą padarau. Medicinoje primum non nocere. Taip. Pirmiausia, nepakenka. Tai jau mes seaiškinom, reiškia veido problemos, tai yra traumos kažkokios, tai ne, tie vadinami gelbėjimus ir ratai, tai yra prakaitavimas, ne, vat vyrams, ta prasme, bėda, kokios dar, kas dar vyrus neramina ir ko jie atvyra? Vokai. Apatiniai vokai, viršutiniai vokai, tie maišeliai, sako, visi sako, kad vėl tu gėrėjai vakar, nu aš negėriau, iš tikrųjų, tai yra riebalinės išvaržos, kurios yra susiformuoja po jos yra įgimtos ir jos gali tik taip paaugti, padidėti, kol jų neišimsi, tol tu turėsi maišelius, išimsi maišelius plokėm. Išimsi riebalinės išvaržas, paliksi odą, turėsi kabančią odą. Nukrisodai. Tai čia vat ir yra toks dalykas, kad jeigu darai vieną, turi padaryti kitą. Tai yra vokų plastika. Lygiai taip pat ir kaktos pasmukimas. Ateina vyrai, kurie yra tokie, vat yra su užkritusiais šonais ir visi jo žiūrėdamas. Kaip šarpėjai, ne? Nu, nežinau, bet jie tokiais piktais veidais. Jie ateina ir jie tokie piktaveidžiai. Jo, ir jie sako, daktar, aš netoks, bet visi mane žiūri. Tai vat yra kaktos, pavyzdžiui, arba viršutinių vokų plastikos, jos irgi ganėtinai yra populiarios, kas atidaro žvilgsnį, paprasčiausiai. Niekas nepasikeičia. Žmogus ateina su atviresniu žvilgsniu. Galima to nedaryti. Taip. Bet jeigu žmogus to nori, jį tai erzina, o tu gali pražadėti, kad po to nebus, tu padarai. Tai vat čia yra vyrų tikriausia pagrindiniai dalykai, ne? Tai yra veidas. Yra riebalų sankaupos ir, nu, prakaitavimas, kaip sakau, tai yra toksai, yra
yra kaip priežiūra. Čia dalinai kaip taip, ir medicinis yra, dalykas, nu, taip, iš tikrųjų, yra, toksai jau čia. Bet tai yra tai vaistas, kuris yra leidžiamas į pažastis, jisai net indikacijas turi prakaitavimo stabdymo. Tai nėra sugalvota. Taip. Kiekvienas vaistas praeina savo kontrolės, kol jisai tampa vaistu. Tai yra vėlgi, čia aš ką kalbu, aš čia bus diskusijų, kad čia yra, bet tai yra vaistas. Nu, tai kaip ir taip. Aspirinas arba koks nors, nu jisai vaistas, vienas sakys, kad negalima jo gert, kiti liepia jo gert. Tai yra daug taip. Nuomonių ir taip, ta prasme, tai yra normalu. Taip. Ne vėl tu net konsiliumai yra daromi ir, o sakyk, prašau, kaip tu manai tiek, na, aišku, dabar daugiau šiandien kalbam apie vyrusą, ar vyrus staiga jisai vat gyveno, sakykime, įprastą gyvenimą, sakykime, šeimoje, ten, ta prasme, jau 10, 20 ar kiek daugiau metų gyvena šeimoje. Ojojojo, čia jau nesukia. Ir staiga jisai vieną dieną pamato save kitokį, kai jisai, ta prasme, vat ten ar piktas, ar užgriuvusios akys, ar dar kažkas. Ar tai vyksta tais momentais, vat jau nori jisai pasikeisti, kai jis keičia kažką ir savo gyvenimą. Gali būti. Aš šitą prasme negalėčiau diskutuoti, nes aš nelendu į šitą smulkmeną. Taip, be abejo, bet galbūt. Bet prasme, vienas iš tikriausiai vienas iš dalykų yra, sakim, taip, kuris postumį suteikia. Jis sako, žmogus yra, keičia kažką gyvenimą. Taip, žmogus kažką keičia gyvenimą. Čia ir moteris turbūt tas lygiai taip pat. Keičia, taip, ne? Taip. Nes jeigu negyveno ten 10-20 metų ir jai bus turbūt gerai, ne? Taip. Arba turi kažkas labai skaudinti pasakyti, na, koks autoritetingas žmogus jai, ne? Kurie nuomonė turbūt svarbi. Ne? Arba keletą sako, kartų. Klausyk, jau tu ten jau visai, ne? Taip. Ir jinai pradeda žiūrėti, arba jisai, ne? Arba turbūt dažniau, aš tai kažkaip galvočiau, kad tai va susiję. Sutinku su to, tai yra santykiais, santykių pokyčiais, taip. Aš galvoju, kad tai yra taip, tai yra tikrai vienas iš vedančiųjų dalykų. Ir šitą mes irgi suprantam, bet niekad nelendam ir neklausom. Taip, be abejo, tai yra tikriausia, gal ne medicinis dalykas. Dalykas jo, čia turėtų šalia psichologas sėdėti, o tarp jūsų klinikoje nėra šalia psichologų. Mes turime, jeigu mums reikia, yra šiaip tai išnekant apie estetinę mediciną, mes susiduriam su pacientais, kuriems chirurgija nepagelbės, kaip tu besistengusiems, o kuriems reikia psichologijos. Tai vadinasi kūno dismorfofobinis sindromas. Tai yra, net yra tokia yra sindromas, jisai aprašytas, vadinamas KDS sindromas, kai žmogus save mato kitokį, negu jisai iš tikrųjų yra. Ir kiek tu norėtum padaryti. Savo kūną, ne? Jis, jį ne taip mato. Nepatinka jis jiems. Taip, tai yra viskas. Tai yra ir anoreksija šita, kur yra, kur merginos iki mirties susikūdina. Taip, tai yra taip, irgi, tai yra vienas iš šitų sindromų, yra pacientai, kurie žiūri į veidrodį ir mato save storą, arba mato savo kokią didelę nosį, nors ta nosis nėra didelė. Tai yra, kai tu labai, labai, labai jau abejoji, ar tai yra pacientas, kuriam chirurgija reikalinga, ar ne, tai duodi, yra net specialios anketos, kur užpildyt, kur tu gali pasakyti, kad neoperuosi jo. Nepykit, aš jūsų neoperuosiu, tai yra, nes aš nepajėgsiu pateisinti jūsų lūkesčių. Bet jie turbūt eina pas kitą. Eina tada pas kitą, tai, bet tai yra tavo karmos tikriausia švarumo indeksas, kiek tu turėsi nepatenkintų pacientų, kurie paskui tau sakys, kad tu suėdėjai gyvenimą ir kad čia per tave yra viskas padaryta. Tai čia yra tie nepatenkinti pacientai. Turbūt, taip, kur yra dėl nosies galiuko, praradau darbą, gyvenimą ir vyrą. Dėl nosies galiuko, vat, pavyzdžiui, neligumo. Tie galima prarasti. Esu girdėjęs tokių dalykų. O vyrai ką praranda dėl kažko? Nežinau, vyrai ne, vyrai gal tiek nešneka. Paprašiau jie vyrai. Vyrai žiūri gal pikčiau. Esu susidūrę irgi su atveju, kai yra grasinimai. Vyrai mėgsta grasinti paskui, kad jie nemato, o čia turėjo būti taip. Ir tada, tarp kitko, yra žuvusių plastikos chirurgų. Amerikoje yra nušautų dažniausiai vyrų, kurie yra buvę pacientai, yra žuvusių, nužudytų plastikos chirurgų, buvusių vyrų pacientų, kurie buvo prižadėta jiems, arba jie tikėjosi kažko tai ne to, ką jie gavo, ir jie iš pykčio yra net ir nužudę chirurgus. Tai užtat pas mus gal dar ginklų nėra. Lietuvoje, kadangi gal dar ginklų nepradės pardavinėti šitaip yra, kaip, tai gal nėra pavojinga. Yra tekę gauti grasinimų ne, bet yra iš kolegų yra, tikrai žinau, kas yra gavęs grasinimų. Ir kad man grasinimų, tu,
prietaringas aš ar ne, nežinau, bet neteko gauti grasinimų. Šiaip tai aš stengiuosi surasti su visais pacientais ir tą ryšį ir esu aišku gavęs tokių, kad sugadinau gyvenimą ir kad šitaip išoperuoti, kaip čia taip galima buvo. Nu, bet sakau, jūs galite nueiti pas kitą chirurgą, tada aš tikrai atsakau, ką aš sakau. Tai tokių dalykų čia šiaip. Čia aš prasileidau pacientą su kūno dismorfofobiniu sindromu. Ta prasme, čia buvo ne tas, ne toks, netikslinis pacientas, taip, ne? Taip, tai yra mano kaltė, kad aš net pažinau. O kaip jūs atpažįstat? Tai yra duotybė. Čia yra tikrai tik medicininis toksai intuicija, tai yra kuo tu daugiau, taip, kuo tu daugiau atšneki, kuo tu daugiau. Ar yra kažkokie, kaip atsakai, anketos testai prieš tai užpildomi, ar ne? Ne visiems, dalykų, visiems ne? Ne, tikrai visiems to nedaroma, bet nežinau, ar čia... Kiek čia pas jūs visko galima sakyti, ar kiek jūs čia rašysite, bet šiaip tai vieną kartą, kas 6 savaites, kadangi aš turiu licenciją dirbti Airijoj, aš nuskrendu ir konsultuoju Airijoj. Taip. Ten yra Dublinė, kad nebūtų to online konsultacijų, kurių aš nekenčiau, kad Airijoj yra didelė kompanija lietuvių, ten tikrai yra pacientų, be lietuvių ateina dar ir kiti, ir ukrainiečiai, ir bulgarai, ir lenkai ateina. Mano didžiausias rekordas buvo per 3 dienas pasišnekėti su 70 moterų. Wow. Tai va tokiais, tuomet tada sakai, gal aš daugiau neskrisiu. Čia yra, šiaip yra, nu, konsultacijos, injekcijos, bet per 3 dienas 70 išklausyti 70 žmonių pageidavimus ir patikėt, kad tu visiems įtiksi, tai, nu, atsiprašau, tai yra irgi, tai vėlgi čia planavimo reikalai, paskui mes šnekėjome jau su tais, pas kuriuos aš važiuoju, kad aš nevažiuoju visų Airijos žmonių išgelbėti ir nuo raukšlių arba ir visiems pasakyti, kad jie yra labai gražūs. Airijoje specialistų yra? Sako, yra, kad didelis trūkumas. Airijoje didelis, sakė, yra. Ir iš tikrųjų yra didelis. Nu, aš nežinau, kiek teko, bet vat, yra, kad ten tikrai, bet ten yra, paskui jau ateina nuo lietuvių, ateina ir airiai, kurie atskrenda operuotis paskui į Lietuvą. Medicininis turizmas sudaro apie 30% apie 30% pas mus klinikoje medicininio turizmo. Ta prasme, kai atvyksta iš kitų šalių. Iš kitų šalių, taip. O 70% lietuviai, taip? 70% lietuviai. Mhm. Ir jie pabūna pas mus, mes viską, aišku, ten sutarimai yra, apterkieras, aš tam ir važiuoju, kad paskui pasižiūrėti tuos pacientus ir taip apžiūrėti, kaip jie sveiksta, nepaleisti jų. Jie paskui ten konsultuojami, atskrenda čia, žino, kiek prabūt reikia, kol pradeda gyt, kad vienas dalykas yra operacija, kitas dalykas yra sveikimas, trečias dalykas yra grįžimas, bet tai yra, nu, atidirbta, bet kartais bet tas noras šitų jau organizatorių paskui yra toksai, verčia susimastyti, ar tik reikia. Nes, nu, aš galvoju, kad, nu, yra kitur, kur čia galima nueiti. Tai kiek čia vienam žmogui skiti, čia nu, fizinės galimybės. Minučių, tikrai, tai yra, taip, čia jau, 15 minučių. Tu gini šeimos gydytojas, kad receptą išrašyti. Jo, bet taip, tai vat užtat yra taip. Su žmogum konsultacija turėtų tęstis kokia apie maždaug apie 30 minučių, kad jinai būtų kokybiška. Bet šiai dienai pas jau vėlgi tai yra, nežinau, ar tai galima dėti į eterių ir tai, nes, nu, aš nenoriu, kad tai pasirodytų kaip girimasis, bet eilė jau yra operacijom yra spalio mėnesį, nes mano yra ribotos galimybės. Kiek klinika... darai operacijų per dieną? 3. 3. 3. Kiek kiekvieną dieną? Operacijų skaičius tikriausiai yra, ne taip, yra laikas. Iš tikrųjų yra laikas, kurį aš praleidžiu operacinėje, taip, nes operacijos yra skirtingos. Taip, taip, taip. Veido patempimas, kuris vėlgi aš kaip jokauju, yra jokauju, ir tikrai jokauju, kad taip. Yra taip, kad aš savo tikriausiai tas mergaitės, kurios norėjo krūtų didelių arba pasididinti, jau išoperavau, dabar tos mergaitės užaugo ir nori pasitemti veiduką, jos auga kartu su manim. Jos bręsta, tai, jos bręsta, iš jaunų jos tai pasidarė brandžius. Tai yra krūtų padidinimo operacija, jinai trunka apie 1 valandą laiko, daleiskim, nu, biškį daugiau, gal 1.5 valandos. O
veido patempimo operacija trunka apie 4-5 valandas. Tai Vygintai, tai yra... kokia sekanti bus jau tų tavo mergaičių operacija? Ne, man gal jau yra veidas, vis dėlto veidas. Ta prasme, yra... nu joms, kaip sakai, jaunystėje krūtis padidinai, brandžiam amžyje veidas. Ne, pas ne, iš pradžių o... ir krūtis padidinau, taip, paskui pakėliau. Pakėliai, tas... ne, o dabar veidą pakėliai. Ką paskui... darysi vėliau, jau senioriams moteriams jau? Vis tiek, žinokit, yra veido pakėlimas, kaip aš sakau, yra galiojimas, galiojimas, ne, yra galiojimas, yra gravitacija. Aš iš buvau dabar čia yra atostogose ir iš Salvadoro Dali muziejaus parsivežiau tą tokią skulptūrėlę laikas, kur yra plaštaka ir tekantis laikrodis per tą plaštaką. Mes laiko sustabdyti jo negalima ir tai yra neįmanoma, bet pristabdyti tą laiką, mes galim pristabdyti. Tai va tas va yra veido patempimas ir yra pristabdo laiką kokiai 10 metų. Kas yra 10 metų, vėlgi yra toksai subjektyvus laikas, labai. Bet tai yra labai vienam, bet tai yra pristabdo ir tai galioja maždaug 10 metų. Po 10 metų vėl tas pats pasidarys. Tai yra tik tai tiek, ar po 10 metų, jeigu tau dabar yra nuveido tempimą, aš patariu daryti ne anksčiau kaip kokių 50 ir, nu, 55. Arba nuveido tempimą, irgi priklauso. Taip, yra. Ir žinokit, kad jūs yra 65 vėl ateisi tada. Nu, o... taip. Kiek, sakykime, na, pakartotinų operacijų tavo teko atlikti? Nu, jau tenka. Tenka jau. Jau tenka ir antrą, taip. O trečią kartą jau teko atlikti, ne? Veidą, ne. Trečio veido, ne. Trečio veido. Dar atėjai laukia, ne? Nu, bet šiaip tai yra, taip, tai yra, bet tai yra kokie 10 metų. 10 metų. Ir vat vyrai irgi, tarp kitko, tai irgi ateina ir veidai pradeda ir vyrai. Tai, bet veidams šiek tiek reikia ilgesnio gyjimo. Veidams reikia 2 savaitės kokias būti out, kaip sakoma. Taip, ne? Yra šiek tiek užsidaryti ir po 2 savaičių turėti iškristi. Tai vat vyrai tingi tikriausiai 2 savaitės, ką aš čia darysiu. Ir pasislėpti. Ir pasislėpti ir, o nuo kokių operacijų vyrus tu atkalbinėjai? Kad vyrų dažniausiai atkalbinėti nereikia, nes kai vyrai ateina... Jie jau būna labiau tiksliniai. Tiksliniai, jo. Nebent tu matai, kad ateina vyras su normalia nosim ir nori pakeisti nosios formą. Tai tokie atkalbinėjai. Nes vyras, nu, nosis kaip nosis. Atsiprašau, bet yra, kad aš irgi turiu kuprelę, bet aš niekad negalvoju, kad man reikėtų mažystės riestesnės nosis. Tai vat šitokių atveju pagalvoju, kad tai nėra gerai. Tai jeigu ateina vyras su nosim, kuris stovi šitaip šonu, nu, tai tada taip. Bet jeigu ateina vyras su normalia nosim, atkalbinėjai. Tai vat tokiam vyrui duodi, aišku, ir užpildyti. Užpildyti, nes... O kokios operacijos tu niekad nedarytum vyrui? Galbūt yra kažkokios operacijos, kurių tavęs prašo, bet tu niekada nedarytum. Ar nėra plastinėje chirurgijoje kažkokių, tai ta prasme, egzotiškų operacijų? Ne, nu, kad gal tokių kvailų klausimų yra, nėra. Yra, ko aš vengiu daryti, tai varpos ilginimo. Tai yra tokia operacija, kuri yra šiek tiek mitinė. Nes varpos ilginimas yra, jeigu tai būtų įmanoma padaryti taip, kaip įsivaizduoja vyrai, tai moterims eilė užsidarytų, moterų nebeliktų. Eitų vien vyrai tikriausiai, nes pagal šitą yra, buvau vienam iš kongresų, kur vienas anglas sakė, kad paieškos apie krūtų didinimą, pavyzdžiui, tai yra įvairių. Kaip padidinti, pasididinti krūtis, kokie vaistai ten dar, taip, kokie ten. Internete, kai ieško, taip. O apie penis enlargement yra vienintelė operacija. Viskas. Vienintelė paieška yra operacija, kaip prailginti penį. Tai yra vienintelis. Ir jeigu visi taip gautų, kaip tai padaryti, tai, sakau, moteris galėtų laukti, nes būtų operuojami vyrai. Taip, kol visi vyrai to nepasidarytų. Tai atsiprašau, tai mitas, yra... Tai čia mitas, reiškia, šitas operacijos? Taip, ar šitas tiesiog... yra šiek tiek mitas. Kaip ten? Apie prailginimą yra mitas, nes prailgėja varpa tik ramybės būsenoje. Ir ramybės būsenoje jinai prailgėja savo 6 valandos padėtyje, ne? Ir, bet esu neatsakęs šito keliems vyrams, kur suprantu jų, daleiskim, poziciją atėjusi pirti arba dar kur nors. Nu, tai yra toks dalykas, kad aišku, vyra tai traumuoja kaip vyra, ne? Nes jeigu penis tikrai labai mažas, vėlgi, kas yra labai daug, tai yra, jeigu jisai kokių yra, ten yra 3 centimetrų ilgumo, tai jį prailginti galima
ramybės būsienoje 1.5 centimetro. Tai jis yra vizualiai prailgėja, bet erekcijos niekas nepadidina. Ne. Tai yra visiškai mitas, kad erekcijos būsenoje varpa prailgės pro operacijos. Ne. Galima ten riebalų įleisti, kad jinai yra pastorėtų, dar kas nors, bet tai yra tikrai yra ne mano sritis ir aš jos nemėgstu ir labai atsikalbinėju nuo šitų operacijų. Yra tai, kas daro, yra chirurgai, kurie specializuojasi, lygiai pat kaip ir translytiškumo, ten kokiu nors yra operacijų, kur yra Tailandė arba ten varpų, dirbtinų varpų kūrimas, kur, sakiau, va to tikriausia nedarysiu, yra tiems, kad, nes tai yra žalojimas, tai yra didesnis žalojimas negu vertė, ne, yra dirbtinos varpos. Bet vyrams tiek, tie, kurie kreipiasi, sakykime, tu paaiškini, ir tai padeda tas paaiškinimas, ar ne, ar jie vis tiek jau ateina, taip jau tiksliniai nusteikia ir jie nori. Ir jeigu atsisakai, jie vis tiek eis pas kitą. Gali būti, kad eis pas kitą. Pas kitą. Taip, tai tada gali pasakyti, kas net kas tuo labiau specializuojasi, nueikite ten, pasišnekėsit. Nes jeigu tu netiki dalykų, kuris tu darysi, jis tau nesigaus. Tu turi tikėti pats, kad tu padarysi. Tada tu padarysi. Bet jeigu tu imsies daryti tuo, kuo tu netiki, tu niekad negausi sėkmingo rezultato, nes nu, šitas yra visur. Ir aš irgi atiduodu dalį savo pacientų tiems, kur aš tikiu, kad jie geriau net už mane daro, nes jie žymiai daugiau daro. Ir viskas vis tiek, ta chirurgija yra amatas. Taip, ir kuo tu daugiau to darai, tuo tu randi visus tuos preciziškumus, ten tuos tiks and trips, ten visą, ten tuos smulkmeniškumus. Tu supranti visus ten eigas sluoksnius. O jeigu tu pradedi daryti, nu, tai va tikriausia, va, tokių nesimčiau, ne, daleiskim, implantų sėdmenai, didinimas implantai sėdmenim. Aš tuo netikiu, man tas nėra gražu, ne. Taip yra iš tikrųjų, yra sporto klubai, yra kitokių, ten yra dalykų, kur galima užsiauginti sėdmenis. Jeigu pas tave jau tikrai nėra, nu, tai tada galiu pasiūlyti, kas tai daro, bet aš to paprasčiausiai užtenka man pacientų, kuriuos aš myliu, kuriuos aš žinau, kad padarysiu gerai ir žinau, kad turėsiu gerą rezultatą. Ir jau tikriausia, tiki, ir ką gerai moki, ir kur sakai, užsidirbi karmos taškus, taip nes žmogus tampa laimingas. Labai gaila, mūsų laikas baigėsi, labai baigėsi, o atrodo tik tai kelias minutės. Mes šnekėjom apie vyrus, pašnekėjom ar ne, pašnekėjom apie vyrus, apie tėčius, apie dukras ir... Iš tikrųjų, noriu tiek savo, tiek klausytojų vardu tikrai palinkėti sėkmės, didelės sėkmės, įgyvendinant daugelių žmonių svajones, ne, nes žmonės ateina su svajonėm ir dėkoju už pokalbį, primenu, kad laidą vedė gydytoja Rima Balanaškienė ir primenu, kad visų laidų įrašus galima rasti žinių radio interneto svetainėje žiniuradijas.lt. Atsveikinu iki kitos savaitės, būkite sveiki ir gražūs ne tik išorė, bet ir siela. Iki susitikimo kitą savaitę. Sveikatos laikas. Laida Sveikatos laikas remia energingas duetas Total Power Man ir Total Power Woman. Maisto papildai aktyviam vyrui bei veikliai moteriai. Pagaminta Aconitum.